kiek laiko vienoje užtrunka šėrimas dabar? Taip, apytiksliai apie valandą. Valandą laiko? Taip. Te pasižiūrai visus atrajuoja. Tai vienos nėra, kad atrajuoja. Vadinasi, jau sočios, laimingos ir pieną gamą. Pieno kokybė pagerėjo, kiekis irgi padaugėjo šiek tiek. Nėra ši čia va, už vodų. Taip tai būdavo ateina ir jau atneša. Žolės, tos net nesmūgį. O dabar va nėra. Rezultatai džiugina. Taigi, jeigu norėtumėt išbandyti pašarų dalintuvą ar savo ūkiją, kreipkitės ir mūsų komanda padės jums surasti geriausią sprendimą. Kiek pakilo pienas, kiek sutaupo mane išėdų, galima skaičiuoti. Per drąsiai gal negalima sakyti, bet per metus.